nusukti, žodžiu, gaidukas jau nuspaustas, tai mūsų prodiusterė žiūri ir labai liepia mums kalbėti apie seksą, pinigus ir visokius kitus gašlius dalykus. Siaubas! Niekada apie tai nekalbam. Niekada. Aš siūlau pradėti nuo pinigų. Gerai. Kiek o turi? Paskui jau kiek turi, mergytė? Aš manau, kad mums reikės paskui daryti metinę suvestinį. Kiek kartų iš visų laidų kalbėjome apie pinigus? O ką tu apie pinigus nori pasakyti? Ką aš noriu pasakyti? Toj, aš galėčiau visą valandą kalbėti vieną patį, jūs galite atostogauti. Varyk. Aš žinau, kad viskas prasidės nuo sąvokos gausa. Gausa. Nes kaip pritraukti gausą į savo gyvenimą, čia visiems yra labai aktualus. Vis taip, susitvarkyti savo galvą ir suprasti, kokius tu turi įsitikinimus, kas yra susijęs su pinigais. Tai paprasčiausiai, pasiemam baltą popieriaus lapą, atsisėdam. Ir pradedam tokią praktiką. Žinau visokiausių praktikų, bet, pavyzdžiui, viena yra labai tokia ypatinga ir jinai smagi, nes man patinka daryti praktikas, ar kažką daryti, ar sportuoti, ar kad būtų smagu. Tai va, čia yra smagi praktika. Taip. Netikėta. Tai, jai patinka smagumai. Tai va, smagu. Tai žiūrėkit, pavyzdžiui, pradedam nuo 100 eurų į dieną. Mes turėsime išleisti, pavyzdžiui, nežinau, kiek norit užsimti praktiką. 2 savaitės, mėnesį, kiek? Žiūrint, kokia gausa. Nesvaradu, dabar reikės išleisti. Laiko, kiek savo gyvenimo laiko, pavyzdžiui, galėtume skirti tam tikrai praktikai, kuri yra tikimybė, kad jūsų gyvenimą pritrauks gausa. Tai visą kasdien galėčiau. Kasdien tai ne, bet kažkiek, kiek, 2 savaitės, ar ne? Pradėkim nuo 2 savaitės. Gerai, 2 savaitės. Ką aš darau? Pasiemu popieriaus lapą, atsisėdu. Ir dabar taip. Pirmą dieną aš turiu išleisti 100 eurų. Labai konkrečiai per dieną aš išleidžiu 100 eurų šitą sumą. Ir aš labai konkrečiai žiūriu, pavyzdžiui, noriu kažką nusipirkti, turiu būtinai rašyti su centais, su kiek ten yra. Ir visą tą šimtuką aš taip sąžiningai išleidžiu. Sekančią dieną tu turi išleisti 500 eurų. Kas 500 eurų, tarkim? 2 savaitės. Ne, man užteks 3 dienų praktiką. Tavo praktiką. Nu, žiūrėkit. Palaukit, bet čia labai aš... Žiūrėkit. Ir labai gera yra stebėti, galima imti po šimtą, ne, kilti taip palaipsnį. Taip. Bet jeigu mes paimam ir norim, pavyzdžiui, didesnę sumą savo smegenyse praplėsti tą gausos, tą supratimą į savo gyvenimą, kiek aš galiu įsileisti. Aš nesupratau, kad čia bus apie tai, kaip gauti pinigų ir kaip išleisti. Aš tai supratau, kad... Supranti, kad, pavyzdžiui, tu negali uždirbti kartais labai didelės sumos vien dėl to, kad pas tave yra smegenyse toks failiukas, kuris yra limitas. Yra kažkoks limitas. Ir pavyzdžiui, pamatysit, jeigu darysit šitą, jūs pamatysit ties kažkuriuo skaičiu, jau išmuša saugiklius ir atsiranda trupučiuką įtampą. Pavyzdžiui, į dieną išleisti 30 tūkstančių. Ir tik toksai... Tik įtampas randa, nes nėra jų. Ne. Darant šitą praktiką yra vienintelis privalomas dalykas, ta prasme... Turėti pinigų. Tikėti ir leisti tuos pinigus konkrečiai. Taip, bet tu juos turi turėti, kad užsimtum šitą praktiką, aš taip supratau. Jeigu žmogus neturi, tu... Ne, čia ne apie dabar turiu, neturiu. Tu darai praktiką. Kaip man startuoti su tą praktiką, jeigu aš neturiu biudžeto? Tu ne pavedimus darai, tu rašai ant lapo. Čia nereikės iš tikrųjų išleisti. Ne. Fantazuoju, kad išleidžiu. Taigi čia yra smegenų praplėtimus ties tavo limitais. Super. Nes įsivaizduokit, ateina, pavyzdžiui, kažkokia suma ir... pradėti jausti, kada tau kyla įtam. Pavyzdžiui, būna, 100 eurų, žinai. Aš galiu įsivaizduoti, kada 100 išleisiu, ne per dieną, o 50 tūkstančių per dieną aš išleisiu. Ir tada atsiranda tokie jausmai, reikia susekti savyje, kada tai kelia įtampą. Reiškia, toj vietoj tai yra tik skaičiai. Ar 100, ar 30 tūkstančių, ar 50, ar 500, tai yra tik skaičius. Bet kažkodėl tada į savo gyvenimą mes negalim pritraukti didesnės sumos, pavyzdžiui, jeigu sakytumėm, kiek aš norėčiau uždirbti per mėnesį, ir žiūrėk, 1000, atrodo, žinai, ir dar norėtus, tai 2000, o tada 5000 į per mėnesį. Gal jau čia taip ta, 10 tūkstančių, bet čia nerealiai. Smegenys yra nerealiai, kodėl nerealiai? Tai yra įmanoma, tai yra uždirba tie žmonės tokius pinigus. Bet čia ir yra tos ribos, kai mes galim praplėsti savo ribas. Ir tada ateina 100 tūkstančių į dieną, kai išleidi. Ir kaip įdomu yra fantazuoti. Nusipirki
visiems metam kelionių. Pasiemi tada, aha, žiūrėk, tada reikia išleisti tą sumą, vadinasi, aš, kur aš noriu, tada įmu jų 5 žvaigždės su pliusais, su ten visom žvaigždutėm, su viskuo. Žiūri konkrečiai bookingį, ką tu nori nusipirkti, kokiam tu nori kambarį gyventi. Labai konkrečiai. Labai konkrečiai sumas įsirašai ir būtent tas, ir tai nėra taip paprasta išleisti tos pinigus. Nes atrodo, ai, turėčiau pinigų, tai čia, žinai, išleisčiau viską. Neišleistum taip paprastai, nes tai vis tiek yra, nu, kaip sakyti, nu, turi dirbti ties tuo. Tai va, čia labai įdomi praktika, kuri atpalaiduoja tavo smegenis nuo tos gausos. Nes atrodo, iš vienos pusės mes norim ją pasiekti, bet iš kitos pusės, bijom. Jeigu jos nepasiekėm ir jos bijom ir jinai kelia įtampą, tai mes jos niekada ir nepritrauksim į savo gyvenimą. Bet čia labai įdomi ta mintis, kad nevaržyti svajonių. Nu, čia gal daugiau iškvečiu, ne tik finansų, bet iš principo, aš visą laiką kažkaip tai vat, net rašau atvirutės, nu, pažiūrėjau savo broliui. Kiekvieną kartą prašau, nu, tas kaip visokių linkėjimų, bet esminis linkėjimas visai, kad būna tas, kad svajok godžiai. Ir niekada nevaržyk savo svajonių. Ir aš nežinau, nei man kažkas pasakė čia šitą dalyką, nei ką, aš tiesiog taip jaučiu, kad man atrodo, kad žmonės labai varžo savo svajonės. Ir va tie, nu, kažkaip tai jaučia. Godžiai, koks geras žodis, toks sultingas. Bet tu iš kart supranti, ką tai reiškia, žinai. Tai kas baigdės, liuksas, karališkas numeris. Supranti? Nu, bet matai, su trim kambariais. Va, tu galvoji apie tai. Va, aš pažiūrėjau, kai tu kalbėjai, aš tavęs klausiausi, ir aš jau žinai pradėjau fantazuoti, ir aš iš karto galvojau apie nekilnojimą turtą. Aš jau perku būstą, atrasme. Nes kuo didesnės sumos, tuo tada didesnės sumos tu ieškai, ką tu. Ir tada bet šitas dalykas, va, šita laisvė tokio kontakto su pinigais ir taip toliau, ateina tada, kada tu, mes iš tikrųjų turim daug problemų šitam dalykai. Vienas dalykas, kaip tu sakai, kad nu, toks tai blokavimas, kažkoks tai net neleidimas savo pasvajoti apie tai ir tai toliau. Kitas dalykas, man atrodo, kad mes nebūtinai Lietuvoje, nes Italijoje tas irgi labai gausu ir yra demonizuojam pinigus. Kad žmonės, kurie yra turtingi, tai jie yra, nu, kažkokie tai... Kažkaip dvasingi. Nu taip, iš kažkur, žinai, paveldėjo, gavo, kažką neglegalaus darė, nu, žodžiu, kažkas... Vagis. Taip, nu, kažkas, žodžiu, yra blogai. Ir kad, apie, ir kad ir tie žmonės blogi yra automatiškai. Ir, va, pažiūrėjau, šitas dalykas, man atrodo, nu, begalinė didelė klaida. Ir, va, aš, pažiūrėjau, tikrai, nu, galvoju apie save. Ir aš žinau, kad aš į savo darbą, kad ir ką aš padaryčiau, aš įdedu visą širdį. Ir aš manau, kad, prasme, kad finansinė išraiška yra atlygis už tavo nuopelnus kažkokius, už tavo kažkokias ar kompetencijas, ar už tavo tą atsidavimą tai profesijai. Ir aš pažiūrėjau, aš dirbu, aš tikrai viską darau iš širdies. Ir jeigu kartais nedaug dėvėma kažkas taip pavyksta prasčiau negu kitą kartą, aš labai iš tikrųjų išgyvenu nepaprastai stipriai tą širdį. Ir aš galvoju, tai aišku, kad natūralu, kad aš turiu teisę ir turėčiau būti, na, apmokėta už tai. Ir tai yra visiškai ne kažkoks, aš neturiu sakyti, ne, paikit, man nereikia. Tuose, kodėl? Tu savęs neįvertinu, numenkini netgi. Taip, bet kodėl nereikia? Taigi, bet aš dėjau visą savo širdį. Aš dėjau savo žinias, daugybę metų studijų, savo daugybę metų praktikos, savo asmenybės, savo laiką, savo, nu, tu pasiūrėjau, viską, energiją. Tuomis tie žmonės išėjo pasikrovę kažkokias energijos ir kodėl aš turiu sakyti ne atlygiui. Atlygis yra, dėl to tos žodis yra atlygis. Čia tas sveikas santykis su pinigais. Nu, tarkim, mes dabar su Aisčiu filmuosim filmą ir mūsų pirminė intencija ne tai, kad nufilmuokim filmą, užsidirbsim pinigų. Čia ir atrodo, bet tai palauk, tai o tai ką jums pinigų nereikia? Ne, jie pinigai ateis savaime. Jeigu mes koncentruosimės į patį tą filmą, mes kadriukus montuojam, galvojam, fantazuojam juokus, kaip prajuokinti, kaip padaryti smagų produktą ir tas natūraliai atlygis ateis. Jeigu ne iš to ego darai, kad vien tik tai troškimas yra tie pinigai. Mama, vadinasi, jeigu esi pasimetęs gyvenime ir nežinai, iš kur galima uždirbti pinigų, nes tas spazmuoja viską, nes kaip tas spazmas atsiranda, tada iš viso net nežinai, į ką remtis. Taip pat remtis į visokias praktikas, į visokius dalykus. Tu ar taip neturi. Tai ką tu prarasi, jeigu tu mėnesį padarysi praktiką? Daryk. Nes tos praktikos atveria. Ir kaip tu sakai, savo galvoj tu pradedi save įvertinti ir suprasti, kad aš noriu daryti dalyką ir gauti tai, bet tai tada reikia sugalvoti, ką tu nori daryti. Būtent, kad tu visą savo maksimumą pajungtum ir tu kaifuotum ant to darimo, bet ne ant to, kad troškimo, kad gauti. Niekas savo neduosi už tai. Aš kol klausiau Marijos apie tą atlygį savęs įvertinimą už darbą, kurį gerai darai, tu papasakosi situaciją, kokią turėjau praėjusį gruodį. Mane pakvietė pravesti renginį.
paskambino iš nedidelio, iš provincijos miestelio ir aš sutikau mielai pravesti tą renginį ir klausė, kiek, koks būtų mano honoraras. Aš įvardiu sumą ir kitam, reiškia, telefono gale sako, tikrai? Ir ta prasme, tiesiai tekstu, tikrai už tiek jūs, su jūsų patirtim mes galime už tiek jūs gauti? Ir žinokit, ką aš padariau, aš taip sakau, ačiū jums už tokį nuoširdumą. Tai jeigu jūs nieko prieš prie tos sumos pridėkime dar mokesčius, man tada liks ta suma, o jūs man pridėsite tos sumai. Ir man atsakė, su malonumu. Ir kaip aš su meilė atidirbau, ir kaip jie su meilė man dar išeidant prisakė komplimentų, ir abi pusės patenkintos. Dabar prasme, jie, taip, gal vienintelį kartą ryškiai prisimenu, kad žmogus taip galvojo, kad maždaug trigubas turbūt koks tas honoraras. Bet dėl to, kad iš tikrųjų provincija gerąja to žodžio prasme. Netgi tikrai nuo širdžiai man atrodo, kad labiau vertina tai, ką gauna. Mes, nu, didžiuosiuose miestuose esam persisotinę. Taip, visko. Pažiūrėkit, kiek renginių, kokia pasiūla. Taip, kas... ir visi yra maždaug, ai, nu, gerai, žinai, nu, atėjo, va, dar kažkas, tai, žinai. Ir aš tikrai, aš pati irgi važiuoju po Lietuvą, man yra, o, tėva, man yra, mano geriausi atsiminimai turbūt yra iš mažų miestelių. Ten, pavyzdžiui, iš tokio akmenėlių dvaro, pavyzdžiui. Dabar, aš išlipau stoty. Ta stotis buvo, iš principo, kioskelis, tai buvo stotis. Aš negalėjau patikėti, aš jaučiausi kaip... O gal tu prie ledų kiosko išlipai? Na, taip ir buvo, taip ir jaučiausi. Bet kokį aš gavau sutikti, nu, kaip mane sutiko tie žmonės. Ir aš pati nenorėjau niekada gyvenime šiandien išvažiuoti. Aš jau galėjau, kaip sakant, 3 paras tas paskaitas savo vesti vietoj tos vienos. Dėl to, kad nu, viskas yra... Iš tikrųjų, žmoniškumas yra didelis dalykas. Ir aišku, kad ten nebuvo kažkokia tai labdara, tai buvo, na, ta prasme, komercinis projektas, bet, ta prasme, bet tas grįžtamasis ryšys žmogiškasis, jisai man sumokėjo 5 kartus daugiau. Aš vat net ir dabar pasakoju apie tą vietą. Praėjau, nežinau, kiek metų, kokie 5 metai praėjo nuo to įvykio. Žodžiu, aš pasiruošus grįžti. Man būna skauda girdėt, kai sako, kad yra 2 Lietuvos, Vilnius ir Lietuva, bet iš to, ką tu dabar sakei, ir tai yra tiesa, bet yra tai, tiesa. Tai taip yra, todėl, kad vėl prisimenant tu, pavyzdžiui, renginius mažuosiuose tuose miesteliuose, tas sutikimas, ar ne, Vilniuje atėjai ir tai, nu, taip žiūri tave, atėjai, dirbk, va tavo honoraras, ačiū, viso gero. Visada maža miestelė bus. Kava padėta, sumuštinių, jūs po kelionės, ar jums užteks šitų užkandukų? Aha, ir kaip net po renginio savo palaukti, pavalgykim, dar eikim pavendrauti. Ir tebe turi gražią tradiciją pabaigoje padovanoti gėlių. Taip. Ta prasme, kad žiūrovui nesimatytų, kad tarp mūsų darbiniai santykiai mane pasamdė kultūros namai, aš pravedžiau, ačiū viso gero. Žiūrovui atrodo, kad mes iš tikrųjų čia atėjom pabūti ir kad aš jiems padovanojau tą vakarą, dėl to aš gavau gėlių. Wow, prasme, kaip faina sutikti va, to pačio mąstymo žmonės. Ir gal ne vėl, tai čia nes, nu, pavyzdžiui, aktoriniam pasaulyje, arba tiek teatralų pasaulyje, ane? Arba apskritai kai kurių žmonių pasaulyje, kurie masto būtent, kad pavyzdžiui, ai, Ineta, o tu važiuoji ten vestuvės, ten jubilėjų kažką? Taip, dirbu, važiuoju, bet dėl to, kad, pavyzdžiui, ai, tai... Haltūra, ne, vadina tie profesionalai. Praktoriai. Dar yra toks žodis, yra. Haltūra. Esu išgirdus, jo, haltūra. Aš galvoju, palauk. Tai žodis haltūra sako tik tai apie tą žmogų, kuris tą dirba. Nes jeigu aš sakau tau, ai, žinai, tai esi tokia haltūrėlė, žinai, čia padirbsiu rimtai, o turėsi tokia haltūrėlė, tai sako apie mane, kad aš, mano santykis į tą darbą bus toksai atmestinas, toksai ne. Čia žmonės, įsivaizduokit, kai savo aplinkoj, pavyzdžiui, mano sesers kokios būtų vestuvės, ne? Arba tėčio jubiliejus, taigi čia yra šeimo šventė, čia yra toks intimus dalykas. Ir svetimų žmonės, kažkokias Stasiulytė, su Mickevičiu, pasikviečia į savo intimę šventę, tam, kad mes galėtumėm susipažinti su pusbroliais, su tėveliais, su visko, ta prasme, tuos jaunuosius pastebėti, jų šventę padaryti ypatingą. Taigi čia didelė atsakomybė, kokia čia kultūra. Tai viskas, aš nuo pirmo kurso, vat, kai pradėjau dirbti su Kaukio akademija, jie staigi pasakė aktorių komandą, kuris sakė, šito žodžio mes nevartojam, mes darom pilną koją, pilną dvasę. Ir tada, vėlgi, kas liečia praktikas ir per savo gyvenimo, kiek ten tų praktikų atlikus ir tos pinigus, nes labai daug ką galėjau pirmam kurse daryti nemokamai, viskas nemokamai. Ir paskui papuoliau, užpuoliau ant Mildos Sabienės koučerės nuostabės. Kur jinai sako, pala, biškai nesusivedu, tu čia tiek energijos esi, ne, čia, pala, kaip čia nemokamai, o kodėl tu save taip, koks toks santykis į save yra, kaip tu taip nuvertini.
Ir tada prasidėjo, pavyzdžiui, honoraro, tarkim, Vaigauskų nėra išrašyta, kad Vaigauskų duetas gali gauti tiek ir tiek. Taigi mes tą kainą sugalvojam. Bet kaip jie sugalvoti teisingą tokią, kad turbūt lyginį rinką. Lyginį rinką. Ir tai, kokia rinka, kur dar Vaigauskai yra? Mm-hmm. Kur dar yra kažkokie duetai, personažai, kur ten kažką nedaro? Mm-hmm. Tai tada ir vat, bet ką darant. Netgi moteris, kuris sėdi namuose po motinysės atostogų, mezga kojinytės kokias nors ir nori jas pardavinėti kaip nuostabų dalyką, pavyzdžiui, ten naujagimėm ar kažką, jinai turi sugalvoti. Kaip ir mes, lygiai taip pat turim sugalvoti, įsivertinti ir kaip atrasti tą sumą. Tai va, vėlgi čia kaip pagal tą praktiką, lygiai tas pats. Kojinytės, ne, euras. Ne, ir siūlai, ir darbas, ir nu, tikrai ne. Ir taip kyli. Gali po 50 centų kilti, gali po 100 eurų kilti. Ir kažkada ateina ta riba, kai tu jauti, kad, nu va, žiūrėk, va šita suma yra tokia komfortiška. Ir tada biškį užkeli, biškį jau plėšimas gaunasi, ir biškį nuleidi, ne, dėkvačiai per mažai man. Ir va tada, va tokiu būdu ir atsiranda šitos sumos. Ir taip pats įsivertini save. Ir kam yra įsivertinus, kai tu 100% žinai, kad atitinkamai atiduosi energijos, atitinkamai va čia gausiu ir man viskas tinka. Ir jeigu kažkam paskambinu ir sako, ką, tiek, jūs tokią sumą, ten ta labai nepakeliui. Viskas yra gerai, bet, nu ne. Ne, tai nu neįperkat tos prekės. Ne. Nu ne šiandien. Paminėjai Vaigauskus, tai aš greitai, ašgi dabar labai tikrai nemažai važinėjau tarpmestinių transportų. Važiuoju aš autobusu, už mane sėdė dvi moteris, nu neišeina negirdėti, nors po to jau užsidėjau ausines. Ten kalba apie visokius ten santykius, apie vyrus moteris, kas yra pilna verčiai santykiai. Žodžiu, dalyvauju diskusijoje mintyse su jom, žinai. Taip, taip. Ir žodis po žodžio, viena draugė kitai draugiai pristato Vaigauskų porą. To visai nieko nežinanti, kaip tai tu nežinai. Ir žinai, kad aš supratau, kad bet mes esam draugės, kolegės, partnerės, kai mano ausis... Va taip, išsitėpė, ir aš galvoju, nu jūs man dabar nors žodė, peineta blogai pasakykit, aš prasisuksiu. Bet labai buvo smagu, nes pusė, žino, kelio, nuo Klaipėdos iki Vilniaus, jos ką darė, žiūrėjo vis, viena kitai draugė, visus video ir ten juokėsi ir krizeno. Geri, geri. Ir dar žinai tas, kur tu ten pasakai kažkokį tai tą specifinį Vaigauskį, nes kokį žodelį ir jos ir kartoja tą žodį, oi, kaip buvo saldu. Tai va, tai tau linkėjimai iš autobuso. Ir va, tada supranti, kad tą daryti verta. Ne, tai aš jau būtent tas grįžtamas atvišti, bet man, aš tavęs klausiausi, aš apie tą savęs įvertinimą tai labai sutinku. Bet man atrodo, dar kitas dalykas, va, nu, nepamesti to, nes aš pati su jaunimu daug dirbu. Baigiamųjų klasių mokykloje, studentais ir taip toliau. Ir man, pavyzdžiui, būna labai nejauku, dažnai atsitinka dėl šitą staciją, kai žmogus sako, nu, maždaug, ar turite savo kokių klausimų, nes ten pasakoju inspiracinę kalbą, žinai, ten, ką tu gali nuveikti gyvenime kūrybinėse industrijose, kaip, pavyzdžiui, mados industrijoje, nebūtinai to, bet, nu, žodžiu, kažkur kitur. Ir tas sako, o tai kiek uždirbsiu aš čia, nu, dirbdamas, tai čia jūs kiek uždirbat? Ir aš tada, tai va, čia ir yra problema dabar, šito vietai sustaptelėkime, dėl to, kad tam, kad tu uždirbtum, tu turi labai daug dirbti ir turi labai daug duoti. Ir nėra taip, kad tu, vat, esi, žinai, dvyliktokas, ir tu, vat, jau esi įsivertinęs save, žinai. Nu, ta prasme, vis dėlto, aš galvoju, kad yra kažkoks, yra kelias lygi to, nu, ta prasme, tada tu esi jau vertas ir nusipelnęs. Ir aš labai skatinu, pavyzdžiui, nu, tarkim, jaunam amžiuje ir savanorystę ir dalyvavimą kažkokį, tai tam, kad tu galų galia turėtum, na, kažkokį supratimą apie kažką. Ir tas iniciatyvumas tavo ir jau kontaktas su ta tiesioginė darbo rinka ir taip toliau yra raktas į tuos potencialius pinigus. Ir aš pati neuždirbau pinigų nuo pirmos dienos, kai kitaip pradėjau dirbti. Ir tikrai mano nuolaidai buvo labai labai kuklus. Ir mane išgelbėjo visų pirma tai tiesioginis mano šeimos palaikymas, visų antra mano mamos moralinis toksai stuburas įskiepytas man. Ir jis man visai kartodavo. Jeigu tu darysi maksimaliai gerai tau, ko tu tiki iš visos širdies, sako, neįmanoma, kad tau nebus už tai atlyginta. Tau bus atlyginta už tai. Tai ta prasme, tai va, žinai, bet... Va čia geras, va, yra tik vieną kabliuką tokį iš to, ką sakai, žinai, nu, visi mes esam verti. Ja, tai be abejo. Žinai, nu, tipo, tu dar neturi tų žinių, tu nesi vertas. Ne, tu esi sutinku iš tos pusės, nu, kaip
vienaip galima išgirsti šitą frazę, kad nu, nesukaupiai, o tu jau nori pinigų. Tai taip, aišku, va tada ir sakau, nevertas. Bet iš esmės, pradėti nuo tos savęs supratimo, kad nu, tu esi vertas visko. Bet tada tu ruoškis. Daryk. Daryk. Nes atiek ant kėdės ir nelako tavo atėsti pinigai. Tai klausimą jauniems žmonėms gėdos uždirbsiu. Reikia iškart sakyti, milijoną per mėnesį. Taip. Ir viskas rimtų. Tik milijoną per mėnesį. Tada yra žvaigždutė viršuje ir žvaigždutė apačioje sako, turėsi dirbti nežmoniškai. A, o čia dar viena kabliuka. Irgi gali dirbti nežmoniškai. Bet tada, nu, čia ta tokia nuvalkyta frazė, susiras darbą, mylimą ir nereikės dirbti. Ir tas nežmoniškai gali skambėti, kad, ta pasme, reikia dirbti, kad išdirbti. Bet iš esmės, aš tik įfuoju, kad aš, kuo aš daugiau dirbu, taip, aš tai nes tuo aš esu laimingesnė, man tuo daugiau smagu. Bet aš irgi nesiskundžiu, aš dirbu, kažkas tai manęs klausia, kiek jūs dirbate valandų per dieną? Aš visas? Nežinau, papasai, aš negaliu pasakyti, nes aš net nežinau net kiek aš dienų dirbu, mes aišku, tarp, apie tai kalbėjom, kai mums susitikė Milanė, kad kiek dienų mes dirbam per savaitę, aš tai kartais dirbu 14 per savaitę. Tiesiog viena tokių savaičių, kai yra 14 dienų. Mano tai tikrai, mano rekordas, man atrodo, 21 buvo diena mano savaitėje. Tai vis tiek, aš vis dar neturėjau jokio savaitgalio, bet ta prasme, bet tai kas, tai nieko, tai čia niekas manęs gini varų nevarė. Ta prasme, aš noriu taip gyventi, ne kiekviena mano gyvenimo būdas yra. Yra žmonės, kuriems reikia labai stabilaus ritmo, labai aiškaus grafiko ir jie tada yra laimingi. Mano laimė slypi ekstremaliuose situacijose. Ta prasme, aš arba dirbu tikrai, va tai, manau, daug, o tada aš labai aistringai ilsiuosi. Man taip irgi labai patinka. Aš prisiminiau savo tą darbą ne dėl pinigų ir neskaičiuojant laiko, tai be abejo tada, kai pradėjau dirbti televizijoje, tada tik kūrėsi pirmos privačios televizijos. Mes mokėmės, kas tai yra televizija, nes buvo tik LRT. Dabar, tai čia laisvės pradžia. Taip. Ir be abejo, aš jauna mergaitė, man net nekilo klausimas, kiek aš gausiu tų pinigų, aš neatsimenu iš vis kiek gavau, bet dabar, neatsimenu to klausimo, kad jis man būtų. O aš gaudavau montažinę tik naktį, nes dieną dirbdavo vyresnė, aš ten visišką pacankė. Tai reiškia, koks skirtumas? Visas naktis dirbu, dieną kažkiek pamėgi. Taip, kai aš atsigrįžau atgal, aš pavyzdžiui, kojų viena susivariau per tą, nes sėdimas darbas visą naktį montažinėje ten. Man gaila? Ne. Nu, ta prasme, nu taip buvo, tai ką daryt? Tai gal taip saldu. Šok su manim. Tas pirmas mano išėjimas į tokį eterį. Nu, ten buvo keli serialai, bet nebuvo dar mano, kaip sakyti, žinomumo. Nu, nuo serialų kažkiek ten vis tiek pasimato. Nes kitaip šok su manim nepaimtų kaip žvaigždė. Nes turi kažkur truputį jau žinojau, kai žiūrėjau tą laidą. Tai matai kaip įdomu. Ir aš kai šokau pirmą tą projektą, kuris davė tą tokį šuolį populiarumo, tai aš nežinojau, kad moka pinigus kažkam. Ir aš tik baigus tą projektą su Aiščiu, kadangi su tuo ponu mes dalyvavom viename projekte, jisai kažkaip tai prasitarė, kad už dalyvavimą. Kad jisai gavo pinigus. Aš sakau, rimtai, tas lygme, tu uždarbiavai už tai. Bet tokie organizatoriai nesąžiningi, neprašė ir nepasiūlė. Bet va, matai? Nieko. Atsipirko. Nieko, bet man labai atsipirko, mes su Deividu, pavyzdžiui, tuos tikrai numerius, tau atsipirko. Tuos numerius, kur šokom, tai 6 metus mes tuos pačius šokius iš jų uždirbom ir nemažai. Ta prasme, renginiuose, mes visą laiką 6 metus visą, ką buvom pasistatę, bazę visą naudojom. Ne nešiuos ant pečių. Ir paskui kitus projektus, kai toliau dalyvavo Deimdis. Vienas projektas turi vardą Freja. Aš sakau, kad tu tikrai, kad uždirbai šito projekto. Ir paskui dar kitus projektus, kai jau aš nebešokau, bet Deimdis vis tiek dalyvavo projektuose, tai aš dirbau už kadro. Ir jau tada prašiausi honoraro už tai, kad aš prisidedu prie kai kurių porų pastatymų šokių ir visų idėjų generavimų ir visą kitą. Tai va, tai tada jau, kaip sakyt, įsivertinau. Tai kalbant apie pinigus, prisiminiau šviesaus atminimo nebėr, jo šitam pasaulyje rojaus tūzų būgdininkas sakydavo, noriu uždirb daugiau, uždirk. Uždirk. Nu, viskas. Tiem, kas bamba, tai uždirk. Bet ir nes tau trukdo. Kas tau trukdo? Bet ir nebijoti pinigų. Man šitas dalykas aš kažkaip labai labai anksti pajutau vaikystėje. Dėl to, kad aš iš valstybinės mokyklos buvau
tėvelių pervesta į privačią mokyklą. Žodžiu, nu kaip į saugesnę terpę, ten žodžiu ir taip tarau, taip tarau. Ir žodžiu, ir aš labai gerai atsimenu dėl to, kad atskirtis na, finansinių galimybių tarp pavyzdžiui, to, kur buvo aš ir kur buvo tarkim, mano klasiokai, tai buvo tikrai nu, kartais ir labai didelė, kartais labai panašiai, nu žodžiu, labai vairūs buvo vaikai, bet buvo ir tikrai labai labai turtingų šeimų vaikai. Ir aš tada labai gerai atsimenu, kad aš, na, tarkime, jau pirmus kartus į svečius, aš priimdavau absoliučiai natūraliai, ta prasme, man nebuvo to, kad, nu, aš neturėjau tos baimės, nejau koks čia dvaras. Nu, va, tamsi, aš arba grįžti namo ir sakai, mamo, kodėl mes taip negyvenam. Visiškai neturėjau to. Bet, pavyzdžiui, man tikrai labai įdomu, ir aš labai ankstyvam amžiui pradėjau galvoti, kodėl, nes kiti taip darė. Tamsi, kiti va, turėjo tą reakciją, maždaug, o dieve, aš nežinau, naujausias telefonas, o aš iš vis dar neturiu telefonų. Aš nei kiek nekompleksavau dėl to. Ir vat, man, pavyzdžiui, buvo labai įdomu, tas va, tokia mano absoliučiai vidinė laisvė, santykiai su žymiai didesniais pinigais. Ir tas lygiai tas pats yra mano ir suaugusiam amžiui. Aš bendrauju su žmonėmis, kurie yra nepalyginamai turtingesni, pavyzdžiui, negu aš. Ir man, nes tai niekaip neveikia. Ta prasme, aš jaučiu absoliučiai natūralų ryšį su žmogumi, kuris yra gerokai turtingesnis už mane, lygiai taip pat kaip su žmogumi, kuris turi nepalyginamai mažesnės galimybės negu aš. Bet tai priklauso, turbūt nuo tėvų. Nes jeigu tėvai visą laiką, pavyzdžiui, pietauja, šnekasi apie kažkokį kaimyną, kuris ten turtuolis, kažkoks, oi, čia, žinai, tai kažkoks ten, žinai, prisivogęs kažką ten tokio, žinai, jeigu šeimoje šneka apie turtingus žmonės, kaip tokius, tas, nežinau, kaip pavadinti, varguolio kažkokia sąmonė. Varguolio sąmonė, kur mes pikti argentiniečiai turi labai šitą tokį daugiau dūšios. Aš esu neturtingas, bet mano dūšė. Taip, medžiai kažkokia. Menininkas neturi būti komerciškai. Apskritai latinų amerikiečių yra kažkoks toks, žinai, corazón. Šitas, žinai, tai buvo mano dūšė. Aš, žinai, nevalgysiu nieko, žinai, nieko neuždirbsim, bet aš iš vidaus turtą turiu. Gražus tas dalykas. Bet čia kaip valgyti. Bet čia visi turi tą patį. Duša. Taip. Čia tą patį turi ritualai ir visi. Ta prasme, jeigu, žinai, močiutė gamina pastą, tai, žodžiu, tai čia yra visi šventi, bet tai, žinai, nedaug jie, žinai, ta prasme, kažkokioj prabangos terpė. Bet va, šitas tai, yra komplekas. Aš pabaigsiu tą mintim, kad va čia ir yra, jeigu tu ir užaugęs tokioje šeimoje, kur tu visą laiką tai girdėjai, tai tu žinai, kad tu turi nuosprendį, jeigu tu toliau vadovausias ir savo šeimą kurs ir pats būsi su tom pačiom mintim, kad turtingi yra kažkokie tokie negatyvės spalvo turintis, ko tu pavyzdžiui nejautė, ne? Tai tu niekada nebūsi turtingas. Čia yra tiesiog dėsnis ir yra faktas. Nes tu niekada nenorėsi būti blogietis, vagis, kažkoksai... Pats nuo savęs krataisi. Nes tu nenorėsi patapti tokiu. O man, pažiūrėjau, labai turtuoliu. Man įdomu, aš tinku, tas man man įdomu, kaip jisai to pasiekė, kodėl kokia yra jo sėkmės istorija. Nes yra, reikia pripažinti, nėra visi pinigai, kaip sakant, teisingi. Yra ir blogų dėdžių ir tėtų, žinai. Bet, bet jeigu tu sutinki žmogų, kuris va, yra tikrai talentingas, įdomus, plataus žvilgsnio ir jisai dar už tai uždirba pinigus, tai čia yra svajonė, čia yra ta prasme, žmogus, kuris yra įkvėpimas automatiškai. Be abejo. Ir tada man atrodo, kad tu kaip tik pat, man atrodo visai, kad turi būti, žinai, stengtis būti prie geresnių negu to gyvenime. Nes jeigu tu esi prie tokių pačių kaip tu, arba nedaug dieve, dar, žinai, mažiau motyvuotų, tai tu tada nu, automatiškai esi stovintis vanduo arba dar blogiau iš viso žemyn, kaip sakant. Taip, tai neturi ką stieptis, neturi iš ko mokytis, į ką rinktis. Čia... Bet ir obsesijos reikia neturėti pinigų, nereikia jų aklai siekti. Nu, ta prasme, man atrodo... Man dar labai svarbu yra, kaip žmogus leidžia pinigus. Jeigu jis jų turi, tai tikrai, ko gero, labiausiai apie žmogų galiu spręsti iš to, kaip jis juos leidžia. Todėl, kad tikrai žinote turtingų žmonių, kurie demonstruoja. Kurio taško. Tarkim, paprastas pavyzdys, baikit apmokėsiu aš visą tą sąskaitą restorane padavėję. Ir jisai tą daro prie visų, kurie nebūtai tuo metu fainiai jaučiasi, nes jie iš tikrųjų ženkliai kliau gyveno turiu, nesvarbu. Ir ką daro išmintingas žmogus, jisai pakeliu į toletą, priejo prie padavėjus ir sumokėjo už tą visą stalą, visiems ačiū, buvo su jumis gera. O, taip daro mano vyras. Tokie paprasti dalykai man labai labai daug ką pasako. Paskambėti istorijoje. Arba gebėjimas
Paskambink savo vyrui dabar. Paskambink, paklausysim. Ai, dar vieną istoriją prisiminiau irgi. Gebėjimas prisitaikyti. Du yra italai, žinai, labai atsimasu. Baik čia minkyti. Pirma, Australija. Pirma. Įjung kamerą, mes to pamojuosim, pažiūrėsim. Aš čia šitų knygų leidėjai, jie nėra mūsų partneriai ar draugai laidos, bet vat, apie tą temą kalbant, aš dabar pradėjau skaityti vieną knygą. Man atsiuntė paskaityti knygą ir sakė, jeigu man jinai patiks, va galėsiu pasidalinti. Nuostabi knyga, aukšto efektyvumo įpročiai. O. Žinokit, ten yra surašyta viskas, apie ką mes dabar kalbėjom, ir kokiais įpročiais vadovaujantis galima siekti va tos gausos. Bijosi paskaityti. Ir šitoj knygoj yra... jinai yra ypatinga tuo, kad tenais yra apklausta daugybė turtingų žmonių ir pasiekusių savo... Ant telefono savus... parašyta Amori. Jis neturi vardą. Žinot, kodėl jis nekelia? Nes yra pietų metas. Sėsta. Net tau nekelia per pietų metą? Tiesiog telefoną nelaiko rankoje. Įjung garsą, kad girdėtumėm, kaip berskambins tau. Aš tai žinau, kad jisai šventai nelaiko telefono rankoje per pietus ir vakarienę. Šaunuolis. Šaunuolis. Net kai jo žmona Lietuvoj. Ir jisai, na, čia nieko nekeičia. Galim pakalbėti prieš valgį ir po jo. Tai gal galiu pabaigti apie knygą. Jo, apie knygą. Nepyk čia žinok didelę konkurenciją. Aš pirmą kartą gyvenime skambinau eterį. Knygą ar pokalbį su Amore. Čia žinok, nepykinėtukai. Buvo reikėdukai. Supranta, ir toj knygui, kas yra kabinantis dalykas. Ten yra žmogus, kuris rašo knygą, jisai apklausė daugybę žmonių, kur yra labai sėkmingai realizavęsi, labai daug pasiekė, aišku, uždirbantis didžiulės įmonės valdantis ir jie yra sėkmingi. Ir iš tos yra išvesta formulė, būtent kaip jie tai daro, kokiom savybėm jie pasižymi. Ir labai kas jos jungia, kokios tos savybės. Kas jos jungia. Ir tai yra labai įdomus dalykai. Aš paskaitau. Tai gerai, kokios nors kaip desertą. Kokias top 3 savybės? Galėtum? Nežinau, čia toks... Tu dabar kas ateina? Klausimą. Pasakykit tris, kad... Ne, bet tu skaitai tą knygą, tai kas joje... Tai aš ją pradėjau skaityti, aš negaliu jos rezumuoti, nes visos neperskaičiu, bet iš esmės visos savybės yra savivertė. Be savivertės susitvarkymo mes nieko nepasieksim absoliučiai, ne? Būtent šitas sąmonės praplėtimas pinigų, kiek man yra nesijaudinu dėl sumos. Nu ir bet šiaip viskas yra savivertės. Jeigu savivertė yra prastai, tu niekada neleisi savo daugiau. Tu savęs tiesiog nevertini. O kai tu savęs nevertini, tau visa aplinka parodo, kaip tu savęs nevertini. Jis sako, o tiek ne. Viskas prasidėjo nuo to, kai aš pasakau sumą ir aš džiaugiuosi to, kad aš dirbu šitą darbą. Mano suma yra tokia ir sako, okay. Man labai patiko ta tavo jau mintis, kurią tu užvedi, bet paskui kažkur nuvilnijo apie tai, kad tu skirsai pagal tai, kaip leidžia pinigus. Taip, vieną pasakiau savybę, kaip leidžia. Du skirtingi turtingi žmonės, jos labai skirtingai leidžia santykyje su kitais. Demonstruoja ar nedemonstruoja savo turtą. Kita savybė man labai svarbi žmoguje. Jeigu jis yra ženkliai turtingesnės už kompaniją, kurioje yra, kaip jisai elgiasi ir jisai geba prisitaikyti. Pavyzdžiui, kelionės. Tai yra ta vieta, kur opa, geri draugai staiga paaiškėja, kokie skirtingi. Na, mano, pavyzdžiui, draugų yra nuo menininkų iki labai tiksliukų, iki generalinių direktorių, labai skirtingi. Ir jeigu sutampa į vieną kelionę, susidurėm su tuo, su ko nesusidūrėm. Čia pat, pavyzdžiui, Vilniuje, pas vienus vakarieniaujam, pas kitus, pas trečius, ir niekas taip nepasijaučia. Kelionėje iškart pasijaučia, kur eiti, į kokį restoraną, kokią vilą išsinuomoti, jeigu kartu nuomojam. Ir tada, na, kaip jūs manot, kas prie ko turi pasitemti? Tai koks sprendimas? Nu, tai vis tiek. Mano sprendimas paprastas, tas, kuris turtingas vis tik turi tenkintis prastesnė vila ir prastesnių restoranų, kad tai galėtų įpirkti jo draugai. Nes o ką daryti tada, jeigu... Tie žmonės, negali to. Jeigu jie negali sau leisti, o ten, tarkim, tas turčius būtinai primiktinai reikalauja įmam geresnę vilą. Tai teko tada vieną kartą pasakyti, alio, ar jūs girdi, draugai, apie ką mes kalbame, mes tiesiog neįperkam, ar ne? Tai va, tai tokios situacijos, kur man labai nemažai pasako apie žmonių kitų paisimą.
Apie kaip tu paisai kitą su tais savo pinigais? Ne, ar išvis, ar tu esi, žinai, ant žemės, ar tu nelabai padebėsiai. Ir ar tu esi draugas su tais draugais? Irgi, dar. Na, nes jeigu tu renkiesi prabangę vilą vietoj to, kad vietoj nuo širdaus pokalbio su draugais skurdžioj viloj, nu tai viskas aišku, ar ne, apie tave? Aišku, aišku. Tai tą skurdžią vilą. Žiūrėkit, ir kaip, pavyzdžiui, jeigu su abiejų ir tais mažesnės pajamos turinčiais žmonėm ir su tais turtingais, ne, pakankamai turtingais žmonėm, su savivertėm viskas gerai, nėra problemos apsigyventi, jie gali ten apsigyventi, jie gali čia apsigyventi, susitikti kažkur bendrai. Tai čia tai jau atskiri tokie sprendimai, na, tarp, taip, bet aš kalbu apie tai, kad nu, ten visi išsiruošėm, pavyzdžiui, kelionė. Jeigu viskas su savivertė gerai, tai tie mažai turtingi pasisako tiesiai šviesiai, alio, draugė, mielas, atsibusk, nu negaliu aš tiek mokėti ir viskas, pokalbis baigtas. Taip, apie nebėra tave, įtampos tu, tada. Turi gyventi tenaisi. Ne, bet apie tave, ar kaip būtinai apie žmogų, turi nenusakyti. Iš principo tavo finansinės galimybės, jos neturi reprezentuoti tavęs kaip žmogaus. Nu, aš manau, kad iš viso, ta prasme, kai jeigu mes kalbame apie žmogų, nereikėtų apie jį sakyti, nu, žinai, tu turi turėti daugiau ką pasakyti apie žmogų, negu tik ar jis turtingas ar ne. Nu, ta prasme, visais atvejais. Tai man atrodo, žinai, bet jeigu žmonės bendrauja, draugauja, nu, reikia susigaudyti tiesiog iš bendro tokio, nu, kaip sakant, supračio. Kur tu esi, jeigu tai tavo draugai, tu tikrai maždaug nutuoki, kokios yra jų galimybės ir tu niekada gyvenime svarbiausia turi neniekinti to žmogaus ir jo pasirinkimų. Ir ta prasme, ir čia yra, žinai, labai visokios smulkmenos tas dalykas pasimato gyvenime, net čia net nereikia iki kelionės ten, žinai, kažkokios tai. Bet nežinau, ten užsistakom maisto į namus, nu, su drauge, ar kažkuo, tai nu tokių paprasčiausių dalykų, ta prasme, žinai, ką veikiam šį vakarą. Nežinau, kai šiam taksi ir nainam pešiomis, nu, žmonės turi tokių stacijų nuolat smulkių. Tai, ta prasme, tai tas, man atrodo, toksis sąmoningumas vidinės, jis irgi turi visą laiką būti būdintis. Be abejo. Kad tau net nereikėtų pasakyti, kad tu pats susigaudytum. Arba būtent, arba tada tiki pavaišini. Tai panas, važiuojam su palapinėm, kur lasi miegoti. Ai, esu buvus. Marija, ką tu į palapinės? Tai tu, kad esi, tai aš tikiu, o ponė, gerbiamo ponė. Kaip su odais ten santykiai? Ir... Aš esu palapinėje miegojusi, man atrodo, tik, nu, dabar bijau pamėlot, ar vieną, du kartus, bet vieną kartą tai tikrai žinau, buvau muzikos festivalyje, ten miego nėra, kad daug buvo apskritai, ir mes nėra, kad labai buvom įgūdusios toj palapinių statymo srityje, ir, žodžiu, mes pasistatėm ant šlaito, ir buvo, kaip paprastai būna visose muzikos festivaliuose, liūtis, ir, žodžiu, ir mūsų... Palapinė tiesiog nuplaukė su gamta. Bet kai fainiai užmigot palapinėje, atsibūdot valtyje. Mes neužmigojom, mes tiesiog atėjom į palapinę ir supratom, kad jie išmyko be mūsų. Žinok, aš būdama savo gražaus 50 maždaug amžiaus ar 51 buvau pakviesta irgi muzikos festivalį po šimto metų nuo jaunystės ir aš savo ramiai giliai užmigau, nes... Kiek tau šimtą pelnų? Šimtą metų po jaunystės, nesakykim pelnų. Jo, jo, šimtas, tu kaip gerai skaičiuoji, vat kaip ir pinigus. Ne, stipri skaičiuoji, man šimtas pelnų. Tai va, nuvariau aš į festivalį tikrai po labai ilgo laiko ir buvo baisi liūtis naktį. Ir stebuklinguoju būdu mes to prieangio palapinės ten kažkaip neužtraukėm, o aš be abejo prieangė, palikau savo krepšį su daiktais. Taip pat, merginos, aš neturėjau, nieko, kaip išlindau su pižama, o laukia dar 3 dienos festivalyje, o viskas yra, lagamina, tai pakeliu, tai vanduo, va tokie liūtis buvo. Tai ten nei vieno daikto iš lagamino sauso, taip pat, absoliučiai nieko. Tai tada aš gavau vyriškas kelnes tokio vyro, tokio. Tada su diržu jas susijosiau, kai jas mane nukristų ir ėjau kažkokį svetimą, gavau, su to pižamos viršumį. Viskai fashion, čia man, jo. Aš matau Balenciaga. Pižamos viršumį, nuėjau į ką, į ten buvo, kadangi štabe prekyba kažkokiais festivalio, nežinau ko, amulicija, ir įsigijau džemperį. Tai ir sėkmingai prabuvau. Eminem. Bet vienas žodžių buvo tikrai labai spūdinga. Taip atsibusti baloje. Atsibusti baloje ir neturėti nieko. Gerai. ACDC. Aha. Aš dar grįžkim trumpam prie pinigų ir supračiaus apie juos. Ir čia be abejo nieko naujo nepasakysiu, kad tikrai ne jie yra svarbiausi. Situacija. Pas mano sūnų atskirdo draugas iš Brazilijos ir jie, o mano sūnus prieš tai pasibuodo jau. Ir aš žinau,
kokie jie turtingi. Nu, tam, nu jie begėdiškai turtingi. Su savo malūnsparniu skraidino mano sūnų apie ten kelias vilas, kuriuose jie vis pagyvendavo, kol mano sūnus buvo pas tą draugą. Nu, tam, žinot, ten nu, labai turtingi. Taip. Ir atvažiuoja tas berniukas, reiškia, iš tų biliardierių šeimos į mano butą, net ne penkias vilas, o butą, žinai. Okay. Nu va, ir aš išdrisau sūnaus ten kažkurią tai dieną buvimo paklausti, sakau, klausyko, kaip jam, nu, pratusiam prie to, taip, taip. Tokių turtų, kaip jam čia, žinai, gyvena. Sako, mam, aš girdėjau jau jo pokalbį su kažkuo iš giminaičių, kad jis kalbėjo angliškai, nežinau kodėl, bet mano sūnus viską suprato. Ir sako, jisai rėkė į ragelį, kad iš visų, nes atvažiavo grupė tų brazilų ir jie visi apsigyveno pas lietuvaičius. Ir aš tikrai turėjau tokį mažą švelnų kompleksiuką, nes visi kiti tie lietuvaičiai turėjo didelius namus su baseinais, taip. Turtingi lietuviai. Turėjo... Čia tie baseinai lietuviai. Yra. Yra, neveikia. Yra. Bet jie visi buvo už miesto ir įsivaizduok, tas mūsų svečias brazilas, milijonierių sūnus, rėkė į ragelį, man pasisekė labiausiai iš visos grupės, nes aš gyvenu senamestyje. Taip va. Aš nematęs tokios tipo architektūros, čia iki bažnyčios 30 sekundžių. Ir toliau jau buvo komplimentų daug apie mamą. Kad, nu, taip, tai suteikė visišką. Kad smagutė mamyje, tikrai buvau smagutė dėl to, kad pas mane į mano svetainę tilpo 30 keli žmonės su tais visais lietuviais, brazilais ir vadovais. Ir būtent pas mane vyko tas cementofkinis vakarėlis. Geras. Koks išdidus buvo mano sūnus. Ta prasme, pamiršom, kad neturim vilos ir baseino, nes pas mus buvo vakarėlis. Tai va, tai kartais turėkia mums nepamiršti net ir apie pinigus kalbant svarbiausio dalyko, žinai, santykis su žmogum, tikrosios vertybės ir tada... Ir tada ateina pinigai. Va, čia tas ir tada ateina pinigai. Biškį nusiramink, būk paprastesnis, pradėk daryti savo mylimą darbą ir tada tau bus atlygis. O ne... O aš klausau tavęs apie tos malūnsparnius ir dabar jūs sekat tas amžiaus vestuves Indijoje, kurios vyksta. Turtingiausias... Aš nieko neskaitau, jokių portalų, aš nieko nežinau, tu apšviesk, prašau mane. Kas maldu, nes labai įdomu. Žinau, jaučiu, kad nieko nepraradau, nu. Vartikim akis, taip jau sekam. Kažkokias vestuves praradau. Na ir ką? Ne, iš tikrųjų, šiaip man, paaiškiai, kaip antropologija, šiaip žmogui žingiai džiam yra labai įdomu viskas. Aišku, žinoma. Tai žodžiu, tai yra... Viskas buvo už tavo prabangesnės. Nu, manau, kad ir likusios planetos irgi. Bet... Taip maždaug tokiam diapazonėms. Ne, bet tikrai, tai yra viena turtingiausia, ar pati turtingiausia, ne, pati turtingiausia Indijoje, bet viena turtingiausia Azijos šeimų, žodžiu, jų turtas oficialiai yra vertinamas 114 milijardų ir, žodžiu, ir tokiasi jų sūnus. Jaunėlis. Ir ten dabar yra procese viskas, nes tuoktuvės trunka ne dieną, ne dvi ir ne savaitę, man atrodo, bet, žodžiu, bet vien tik tai jų, na, tas... Toks prieš vestuvinis balius, kuriame dalyvauja ir Bilas Geitsas, ir Zuckerbergas, ir, žodžiu, turtingiausi visi planetos žmonės. Man iš karto kilo klausimas, kad žinai, ką jie dovanų nešė šitą puotą akcijų Facebook'o. Taip. Panašaus vokelyje. Ir 100 eurų. Nu, taip, nu, ten, pažiūrė, Jana koncertavo vieną šaltinį, sako, kad 9 milijonai, jau honoraras buvo, kiti sako, kad 6 milijonai, bet aš skaičiau dar kitą dalyką, kad jos kuruojamas prekinis ženklas Fenty Beauty, kas yra iš tikrųjų Janos pagrindinis pinigų šaltinis, neturi dar jokių distributorių Indijoje ir kad jinai vyko padainuoti, bet taip iš tikrųjų... bet jinai gal vyko ir tik tai dėl to, kad jinai nu, to honoraro negavo, bet gavo kontaktą. Žiūrėk, sako, žiūrėk, tai gavo, padainuosim, tada mes su tavim užsimdarysim. Ne, tai viskas ten yra labai paprastai, nes jaunikis keičia laikrodžių vidutinę kainą ir startuoja, žodžiu, nuo 1,5 milijono iki 8 milijonų vieno laikrodžio vertė. O žodžiu, bet čia tai yra viskas niekis, palyginus su jaunikio mama. Nu, čia yra tikrai aš savo socialinę informaciją traukiu. Nes aš esu žingiai du žmogus. Bet iš kur? Bet iš kur galima gauti šitą informaciją? Va. Todėl, kad tai yra mano interesų lauke ir aš seku tokius... Čia Instagram'e? Taip. Instagram'e. Ta prasme, yra atskiri profiliai, kurie, pavyzdžiui, analizuoja garsiausius, tarkim, istorijoje juvelyrinius dirbinius. Pavyzdžiui, aš seku tokius žmonės, kurie analizuoja tų, pavyzdžiui, juvelyrinių dirbinių istoriją.
akmenų kilmę, ar jie buvo ten, tarkim, na, krauju apšlakstyti, tai yra toks terminas, ar ne. Na, ta prasme, ar tai yra etiškai gauti brangiai akmenys, ar netiškai. Tai aš tikrai domiuosi ir man labai įdomu, pavyzdžiui, tų drabužių kūrimo procesai, kas yra tie prekiniai ženklai, kurie kūrė tokio rango renginiams, tarkim, aprangą. Man net įdomu, kas buvo maisto tiekėjas tų vestuvių, todėl kad jų įžanga buvo su miestelė. Man tvingo. Tada įžanga norėčiau pastebėti, kad buvo 3000 svetelių ir jaunikis su jaunaja ėjo tarp stalų visus 3000 svečių su savo pirščiukais, paėmė iš bendros lėkštės į tokios spurgytės ir kiekvienam apsaračiai sveteliui įdėjo į lėkštutę. Ir tenais yra toks vat santykis ir man vat irgi labai šitos vestuvės yra įdomios, būtent tarp to diapazono. Kai turtingiausi planetos žmonės su savo pirščiukais įdeda na, tą maisto kažkokį tai davinį. O kur hygienos darbuotojai žiūri? Ne, tai čia yra indų tradicijos, tai man, pavyzdžiui, yra labai žavinga, kad jie ta prasme neišsižada to ir nėra kažkokie tai provakarietiški, o jie kaip tik išlaiko savo tradicijas ir viską daro pagal savo tradicijas. Ir, pavyzdžiui, visi šeimos nariai, skaitant tėvus, tos turtingiausi žmonės, rengė savo atskirus pasirodymus ir tarkim mama, na, visą šokį savo atskirą ateitis, ten kažkokią dundelę grojo. Mes kalbam apie tai, kad yra renginys, kuris stebi tūkstančiai pakviestųjų svečių, o tėvai asmeniškai groja kažkam dundeliam. To visai, kas yra absoliučiai neįtikėtina, dėl to, kad jie parodo būtent savo tradicijas ir tai, kad jiems čia joks nežemas lygis. Ir aš vat žiūriu, tai stebiu ir galvoju, vat mes kartais labai, vat, nebesuprantam, kas yra esmė iš tikrųjų. Ir taip, už tos pinigus galėjai nuspirkti, kaip sakant, visus dudelininkus iš viso pasaulio suvažiuoti visus tom dudelin, bet ne, jis įgroja pats asmeniškai. Kodėl? Todėl, kad tai yra vertybė. Ir vat aš tikrai atstebiu tas vestuvės ir sako, ką ten žiūrėti, kodėl tai reikia žiūrėti. Todėl, kad aš tame matau labai labai daug skirtingų tokių sluoksnių. Vienas dalykas, gerai, ką tu gali nuspirti už tokius pinigus, pavyzdžiui, tos mamos papuošalai. Nu, yra neįtikėtina, aš net nežinau, kad egzistuoja tokie dydžio deimantai. Mes kalbam apie tokius deimantus, o ne didelius ar ne kažkokį. Kaip čia. Tai, ai, sunku. Bet taip ir yra. Yra nuotraukos, kurios ausys yra tiesiog, na, jie atrodo, kad jai nuplišta ausys nuo tų auskarų. Oriai su rankytėm, oriai. Žiedai tokie, nu, ta prasme, yra kažkas. Tai čia yra demonstracija. Tai čia yra turtas. O tada yra kitas momentas, kai jinai pati, būdama seniorė, šoka šokį prieš visus žmonės. Arba su savo rankytėm deda maistą. O man tik labai įdomu, ar jie paklausė gimnazijos, ar toleruoja gliuteną dėl tų spurgyčių. Štai, nes, nu, kažkaip tradicijos yra tradicijos. Nėra virusio, bet iš viso pasaulio. Aš manau, kad kai jie savo pirščiukais įdeda gliuteną, jis tampa šventu glitimu. Ir visi dar šito glitimo šuoja. Kalbant apie esmę šventėje ir kad jau apie vestuves kalbi, aš labai noriu pasidalinti savo pokalbį su vienu kunigu. Kas yra, va, aha, rimtai aš jums sakau. Ar jūs kada susimastėt, aš tikrai naujom akim tai išgirdau, kai išgirdau iš šventiko. Ar jūs kada susimastėte, ta prasme, auka važnyčiai per vestuvės, ar ne? Nu ir įsivaizduokim, kad dabar yra va, prabangios vestuvės, ne tokios kaip tavo mėtos Indijoje, bet prabangios vestuvės, nu, su dideliu biudžetu kažkokio, ar ne? Tai kaip jūs galvojat, nu, ta prasme, gerai, pradėkime nuo, kas yra vestuvės mė? Kodėl visi svečiai pakviesti? Liudėjimas poros didžiausios svarbiausio gyvenimo pažado. Tai va, tai, kuris vyksta bažnyčioj. Reiškia, kitaip tariant, visi susirinkom dėl to, kas vyksta bažnyčioj. Ir tada žiūrėkim rezultatą. Kiek paukoja žmonės bažnyčiai, dėl ko visi ir susirinkom, ir kiek išleidžia restoranui, rūbam ir taip toliau. Bet bažnyčia kaip yra patalpa, kurią tu nuomojasi atlikti ritualą, ne? Ne. Aš dėl kaip kas pačiovė dabar tą pasakiau. Ne. Nes tu sakai, kad turėtume nebalevoti, nešvesti šventės, o pinigus atiduoti visus bažnyčiai. Aš nesakau, kad visus. Ne, aš. Bet adekvačiai ta prasme, kad turėtų būti visą. Taip, aš pirmą kartą sumasčiau, kad net jeigu paukoja ten, tarkim, tu, nu pavyzdžiui, tai sakau, kodėl bažnyčia nenustato adekvačios sumos? Nu, bažnyčia neturi įkainių. Tai yra auka. Tai ir apie mūsų sąmoningumą, ta prasme, visišką normą išleisti restorane keliolika ar keliasdešimt tūkstančių už kokybišką maistą, jeigu didelis balius, ar ne? Bet nieks nesugalvoja palikti tūkstančio bažnyčiai. O kodėl yra, vat aš čia jau iš bendro girdėjimo,
Nu, tipo, bažnyčia jau, tipo, niekada nesiskundžia pinigais. Jau visą laiką. Tikrai ties yra. Čia kažkoks neteisingas girdėjimas. Nes aš ir, visą laiką, tipo, jau kiek bažnyčių nėra iš ko. Čia turi tų pinigėlių ir čia jau, žinai, mažiausiai, ką čia jie gali. Parapija, parapijai nelygi. Turbūta, ne? Ne, taip, tu gal, kol kalbėjau yra... apie bažnyčią kaip instituciją. Bažnyčia kaip institucija yra viena tikrai turtingiausių institucijų planetą. Jeigu mes kalbam apie Vatikaną ir taip toliau, ne apie konkrečią parapiją, bet apie, bet apie kaip, nu, didį visą mastelį. Tai yra faktas. Aš dabar jūsų klausiausi ir galvoju, aš ties kiekvieną tamsų kalbą kažką taip pat, na, pridėti dėl to, kad ar bažnyčia vestuvio visame procese yra tik tai patalpa, tai tikrai ne patalpa, bet nes iš principo, ar tu nori tuoktis bažnytiniai santokai ir ne, čia gal pirmas ir esminis klausimas, jeigu tu nori tuoktis bažnytiniai santokai, tai tada vienareikšmiškai dėl tavo vidinio tikėjimo ir supratimo to palaiminimo svarbos ir taip toliau. Dabar dėl aukos klausimo, kokio dydžio ta auka turėtų būti, tai aišku, kad čia yra toksai, nu, turbūt vidinės apsisprendimas kiekvieno žmogaus. Ir aš manau, kad žmonės turbūt tą vidinį apsisprendimą tam tikrą prasme turbūt kažkiek tai skaičiuoja pagal bendrą vestuvių dydį. Nu, aš tai manau, kad jeigu žmonės tokias, nežinau, dviese, jie neaukoja didesnės sumos bažnyčiai, negu jų bendras, na, prasme, šventės įvykis. O tai statistika vat yra tokia, kad tie, kurie daro kuklias vaišes ir labai kukliai gyvena, bet būtent tuokiasi dėl to, kad jam yra svarbu bažnytinė santoka, jie aukoja, nes bažnyčia reikia ir apdažyti. Ir gedorka turi ir vargonininkas parvažiuoti ir benzino įsipilti. Tad, žinai, viskas kainuoja. Tai tie žmonės paliekant daugiausiai. O kai tuokiasi turtingi, kurių puota tūkstančiais kainuoja, tai šimtinė jiems atrodo, va, kiek paukojom. Na, aš tokiausi Italijoje, mano patirtis buvo visai kitokia. Ir o ten yra toksai tradicija, kad aukoti bažnyčiai? Aš gavau iš bažnyčios raštu mailą su taisyklėmis. Wow. Ir ta prasme, buvo, kaip sakant, sveiki, siunčiame, prisektukai rasite, žodžiu, taisyklių sąrašą. Nu, ir tai buvo įvairių dalykų. Tai ta prasme, jie, sakyčiau, patys save ganėtinai gal panašiai traktavo daugiau kaip erdvę, nes iš tikrųjų buvo tai, kad jūs galite įeiti tokią valandą ir, žodžiu, išeiti tokią ir tokią valandą. Čia Italija. Ir, žodžiu, ir jūs turite palikti po savęs viską, žodžiu, kaip radote, ir tada taip, mes būsime dėkingi, jeigu jūs savanoriškai norėsite, grinai savanoriškai norėsite paaukoti bent keletą iš savo naudotų puokščių. Puokščių? Kas man buvo žiūri mėlą, nes mes turėjom dvi. Tai tik dvi turim. Kaip dabar? Ką tu ten darai? Jėzus. Jėzus Marija pagavot. Netilnuojat manęs, ar ne? O kodėl tu... O ko tu ten darai pasileudus? Čia gėris. Jau išsigandau. Gėris geria pasileudus. O puč pilviuką? Ne puč. Dėl to, kad jinai geria gėrį. Dėl to, kad geria gėrį ir nepuč. O, kokia šaumonė. Taip, bet sako, kad jis labai geras. Bet yra dar ir kitos spalvos. Tai, o, tik tai pasakyk, auka. Ta prasme, auka buvo lygi, taip pat atskiras punktas raštu parašytas, kad mes labai vertintume, jeigu jūs savanoriškai savo norų, žodžiu, paaukotumėte sumą, kuris... 9000 eurų. Kuris startuoja... Nuo 500 eurų ir į viršų. Tu juokauji? Taip, ir sekantis punktas. Mes labai labai džiaugtumėmės, kad jūs savo norų, žodžiu, labai labai savo norų, šitą savanorišką auką paukotumėte kainais. Gledai. Ir aš tiesiog perskaičiau tą mailą ir galvoju, nu, tamsia, wow, iš tikrųjų. Ir tai buvo ta akimirka, kai aš pagalvojau, kaip vis dėlto yra nuostabu ir kaip labai labai svarbu buvo tai, kad aš mus tuokė, žodžiu, lietuvis kunigas atvykęs specialiai dėl mūsų santokos ir prie to prisijungė, prie jo prisijungė visai iš tikrųjų ceremonijai, mūsų sužadėtinių kursų metu lydėjęs kunigas, kuris taip nutiko, kad mūsų parapijoje Florencijoje vadovavo kunigas iš Lenkijos, iš Suvalkų. Tai žodžiu, tai taip nutiko, kad mus tuokė du kunigai ir nei vienas iš jų nebuvo tas, kuris siuntė meilą. Žodžiu. Bet jūs turėjote paaukoti tą savanorišką mažiausiai 500 eurų. Be abejo, taip.
turi. Buvo nurodyta raštu, tai... Kadangi prašė daugiau, tai 520 davė. Aš tiesiog sakęs pati galvoju, tai man buvo labai įdomu, nes aš galvoju, kad ne vis startuoju šitos sumos, tai kelt, kaip būtų mandagu, žinai. Aha. Nes nu, versle šiaip sakoma, kad nu, žinai, kelt yra 30%, šiaip, nu, etiškai, žinai, tai aš galvoju čia. Kaip čia šitam santykį kelt reikia daug ar... Tai, nu, tai, tai va, galėtų lietuviai imti pavyzdį. Mes labai džiaugtumėmės ir mes būtumėm dėkingi per viešpatį mūsų Kristų. Bet ten daugybę kartų savanoriškai, auka, auka, savanoriškai. Savanoriškai, bet... Nu, bet ne savanoriškai. Bet supratai, kad yra nuo 500 eurų. Klausykit, mergaitės, spėjom pakalbėti šiandien tik apie pinigus, apie seksą kitam kartui. Tai gal... Nu kaip, žiūrėk, seks. Jau pakalbėjau. Tačiau, mažiau kalbėkit, daugiau darykit viskas. Aš dar noriu pakalbėti šiek tiek apie grožį, o tiksliau kalbėsiu ne aš, o gydytojas Domas. Atsimeni, pas mus buvo iš Kauno, iš Dermasurgic klinikos gydytojas Domas. Taip. Ir mes nusprendėme, kad tikrai yra pravartu to mūsų buvusio pokalbio santrauką dar kartelį parodyti, trumpai glaustai. Aš pati buvau Dermasurgic klinikoje ir patyriau, kas yra endolift, bet kas tai yra teoriškai, aš nežinau, to nežino ir mūsų žiūrovai. Tai kas yra endolift? Tai kągi, norėčiau su malonumu pristatyti naują lazerį Lietuvoje, tai yra naujiena. Pasaulyje aš... Naujiena, bet jūs jau metus... Taip, aktyviai mes jau dirba. Dirbame ir turime jau pirminius jau rezultatus, kurie mus džiugina. Tai... Klientės džiugina? Taip. Pacientės, atsiprašau. Ir klientės, ir mus džiugina, svarbiausia yra abipusis ryšys. Taip. Endolift lazeris tai yra intervencinis lazeris, kuriuo metu atliekami du veiksmai, tai sakykime, pagal tai, kokius rezultatus mes norime pasiekti, tai arba odos stangrinimas, arba lipokoguliacija. Lipokoguliacija tai yra riebalų tirpdymas. Tai reikia pabrėžti, kad tai yra šios procedūros metu mes nenaudojame atviros chirurgijos. Aš sklaidinsiu draugės, jeigu sakysiu, kad tai yra procedūra, endoliftas, kuris gali nutolinti plastinę chirurgiją arba iš vis aš galėsiu jos išvengti. Taip? Be jokios abejonės. Jis gali nutolinti, o kartais tai gali stoti ir plastinė chirurgija. Kartojimas mokslo motina. Taip, kartojimas mokslo motina. Ir kadangi tai iš tikrųjų medicina yra mokslas, tai o kalbėjom apie pinigus, tai dabar apie procentus. Su kodu nusirenk 15 endolift procedūrai, endolift, ką aš tenai taip pat išmėginau ir esu labai patenkinta. Akis bado šitie rezultatai, šios tavo grožis. Yra 15% nuolaida, nusirenk 15. Tiesiog mums parašykite, ar galite rašyti, pavyzdžiui, į mūsų Instagramą, nusirenk iki pusės, pasidalinti įspūdžiais, kaip sekėsi, kaip kam, labai įdomu. Taip, aš noriu pasakyti visiems, kurie rašėte man ir siūlėte temas, potėmės, pastebėjimus ir taip toliau, aš noriu pasakyti, kad mes tiesiog nespėjome šitą laidą integruoti, bet aš nieko nepamiršau ir kitoje savaitėje tikrai atsakysime visus jūsų klausimus, nes jų yra tikrai jūra, marė, upė. Aš žinau, kad jums natūralu, žinai, kyla klausimas, kodėl aš užsimerkus, bet man žiauriai graužia, aš kol žiūrėjau pokalbį su Domu, man kažkoks plaukas ir man labai graužia akį. Bet aš labai laiminga, kad tai atsitiko tik mūsų susitikimo pabaigoje, einu jo išsikrapštyti. Tikrai, dėkui, kad paspaskai. Ačiū jums labai, buvo labai smagu ir miela, kitą kartą kaip ir tarėmės apie intimesnius dalykus nei pinigai. Ir dar labai ačiū Verkių gėlių turgui, kad jie yra, kad jie džiugina, kad jų dėka žydinė tik gėlės. Jeigu dabar ką nors darot, aš jūs pritrėkšiu, kai žiūrėsiu. Po mažiuką. Ir nuveskit, prašau, mane išsikrapštyti. Ne, tiesiog, kad verkių gėlės, mes galim ateiti.